tipsas, kaip lengviau gauti hidro smūgį, tai štai yra nutiekamasis toksai vamzdelis čia, kur kad galėtų užbėgti vanduo, jeigu patenka kažkaip tai į siurbimo sistemą, tiksliau ten į filtro dėžę, tai va jisai yra smagiai užsikimšęs žemėm ir taip vanduo neturi kur išbėgti, tai kaupiasi. Dar matau kažkas labai puikiai įdėjo oro filtrą, tai taip sakant, čia tas pats kaip nėra oro filtrų, tarpas grinai gaunasi ten, kur traukia variklis. Biški ne į temą perspėjimas, bet nepirkit šitų meduolių, nes jie yra su vėmalų skonio įdaru, kaip pasirodo. Prancūzas pežukas sugalvojo, kad reikia šakę prisukti iš salono pusės. Gerai. Taigi gavom dovanų šitą varikliuką 3,5 M62. Tokį kaip darėm, žodžiu, tą, kuris šiandien seną, kurio bent jau viena iš tikrai problemų, tai kad yra grandinė įsitempė, šliaužikai ten subirėję į karterį buvo, kaip matėt. Tai, žodžiu, nežinau, gal kažką tai kažkur tai kažkada tai sugalvosim prigimdyt, pasikrausim į busą dabar, pasidėsim į garažą, kur jau ir taip vietos nėra. Bet iš garažų tada pasimsiu dar porą variklių, kad vieną perrinkt, o kitą išardyt, pažiūrėt, kas gero, ten turbūt nieko gero išmest. Ir viskas. Toks šiandienos planas. Atrodo, buvau čia palikęs. Tėvuko busui pradėjo staiga stipriai baladot per stabdžio pedalą ir per vairą šiek tiek irgi jaučiasi. Tai jeigu per vairą jaučiasi, reiškia, kad su priekį kažkas tai nelabai gerai. O jeigu per vairą nieko, tik tai per kėbulą, tada reiškia su galu. Žodžiu, šiuo atveju su priekiu. Ir pirma mintis, ir to prasme taip stipriai, nes kai būna nestipriai, taip toksai toks, tai čia greičiausiai susikraipia diskai irgi, bet jo, bet ši čia stipriai, taip belė kaip ten per kokį centimetrą pedalas visas vaikščioja, to prasme, kai tu laikai su kuoja spaudi. Ir jo, tai vat, tai šitas variantas, greičiausiai reiškia trūkęs, nu ne tai, kad trūkęs, bet čia būna, tarkim, išrūdyje šitą vietą, nu tą tarp disko čia aušinimo tos angos ir tada jos, žodžiu, taip surūdyje, kad net laiko tiesiog ir kai spaudžiam, žodžiu, mes stabdį, čia spaudžiasi, aišku, spaudimas vyksta ir sutraiško jas. Nu, ties kažkokia viena vieta daugiau, kažkuria mažiau ir gaunasi už tai ta stipri vibracija. Tai, žodžiu, šiuo atveju galime mes patvirtinti, kad kaip tik tai ir įvyko, kadangi matome čia įtrūkimus. Jeigu su replim spaudu, matom, kad jie kvėpuoja. Na ir štai mes čia turime 2 litrį krabuką. Jisai užkalęs ar ten kažkas, tai žodžiu, jam yra, kad ten, kiek atsimenu, kai aš jį ten vežiausi, tai iš antifrizo kanalų ten tepalas košiai tokias antifrizo sumaišys buvo. Nu, vien žodžiu, čia turėtų jam būti visiškai ragas. Tai tiesiog išardysim, pažiūrėsim, kas gero likę, kas jam atsitikė ir išmesim, ko nereikia. Nukėlėjome galvote ir pirmas dalykas, kurį pamatėm, tai skylutė. Atrodo, kad vienam tik tai stumoklyje. Čia kažkas turėjo pakliūti į vidų. Žiūrėkim, kaip atrodo galvutės reikalas čia. Čia galvoštuvas atskrido. Voštuvai atrodo neblogai. Na ir išardėm šitą galvutę. Taigi štangelis geros yra, labai geros būklės, tai galima bus tikrai panaudoti, manau, kažkada, tai kur reiks, jeigu. Velenėlis šiaip yra padėlėjo tie kumšteliai šiek tiek, bet nu, galima naudoti dar, bet šiek tiek jau padėlė, taip sakant, nebūtų kaip naujas reikalas. Bet goliavietis kažkaip tai stebuklingai visiškai nėra padėlė, čia ta prasme idealiai galima sakyti. Galvoje irgi nėra praktiškai visiškai jokių išdėlimų. Taip kad galvutė, galima sakyti, ledinė yra. Toks gan atrodytų juokingas, panašus į turbonatorių dalykas. Čia kaip įbėjai būna tos nesąmonės. Tai kad čia nesisuka, jisai toksai vat, yra guminis. Smei, kad originaliai įdėtas prieš turbiną grinai. Nu, bet čia aišku, čia turi būti. Nu, žodžiu, smei tame, kad įdomus, gan juokingas dalykas toksai ir keista, net įdomu, ar čia jis iš tikrųjų kažką tai suteikia, nu, jeigu dėjo, tai matyt suteikia, tai nežinau, čia tipo gal taip greičiau įsisuka turbina,
žodžiu, kažkaip netikėtas toksai atradimas. Įdomus dalykas su termostatais. Čia labiau gal, kai darom kažką tai performance, ar ten kažkoks variklis šustresnis, ar ten turbina. Nu, esmė, kur biški kaitimo problemos, vien to užtenka realiai. Tai čia yra skirtingų gamintojų termostatai. Kaip matom, ir žodžiu, šitas yra Wachler, o čia yra Vernetas. Tai esmė, kad šiaip ir tas yra geri gamintojai. Viskas tvarkosi, jis laiko, dirba, atlieka savo funkciją, tatatam. Bet galim matyti, kad biškį našumas jų turėtų skirtis gan stipriai. Už tai, kad čia pažiūrėjus, kokia yra tik tai angelė. Pats diametras angos, vat galim pamatuoti, koks yra. Verneto 34,5, o Wachlerio 39. Tai ką reiškia, tai kad Wachleris žymiai didesnis plotas, žymiai atsidaręs iki galo, jis žymiai daugiau gali vandens praleisti. Ir taip aušinimas, aišku, geresnis vyksta. Dar vienas dalykas, tai šitas, pats tas tanga, plotis jos, taip sakant, į šonus. Tai Wachlerio, kai matom, jisai labai atviras yra. Aukštas čia tikrai lengva praeitam skysčiui, o Vernetas, kaip matom, jisai tą angelį į šonus nedaug plečiasi, to skysčio palyginus gali praeiti netiek daug. Aišku, kaip sakiau, čia atlieka funkciją skysčio, to praeina viskas tvarko, bet jeigu didesnės apkrūvos, tai aš visiškai nenustepčiau, kad šitas žymiai geriau atlieka savo funkciją ir vandens pompa. Taip sakant, stengiasi lygiai tiek pat, dar tiksliau sakant, jai lengviau dirbti ir praeina daugiau skysčių. Ir nežinau, ar visų modelių šitas Vernetas yra padarytas toksai, nu, tokio mažesnio, sakykim, našumo, bet vat bent jau šitam E30 varikliui, nu, M20 varikliui, tai Vernetas biškį, nežinau, kaip čia tai pasakyti, nu, tiesiog ne taip gerai padarė, kaip galėtų būti. Dar užsisakėm Bardagl firmos. Irgi pažiūrėsim, kaip ten jo našumas, tik tai dar netėjo. Štai gavome ir Bardagl firmos žodžiu, ir šitas matosi, kad rimtesnis yra negu Verneto. Nu, dabar mes žiūrint pagal tangą būtent. Bet vis tiek šitas mūsų Wachleris yra kažkur tai man, bent jau mano akim, laimėtojas už tai, kad visgi tanga tokia laisvesnė. Nors iš tikrųjų čia, manau, skirtumo nelabai tarp jų yra, tarp Wachlerio ir Becher. Taip, kad kaip ir viskas aiškuma. Keičiam stabdžių kaladėlės galinės Leonardui šitam ir žiūrim, kad čia įdomiai cilindriukas kažkaip tais, nėra gumelės apsauginės. Tai įdomiai, cilindriukas nesupuvęs kažkas daryti nesiniai. Dar vienas dalykas, kuris dar fainesnis. Kaladėlis, kaip matot, yra 3 iš viso, prie cilindriukų uždėtos 2, o čia viena, žodžiu, esmė, kad jau beveik nelikę ir nežinau, sudėjau čia, net nelabai iš tikrųjų žinau, kam čia taip sudėjau, tipo, kad cilindriukas neiškristų, nežinau, žodžiu, įdomiai. O šitą tai reikia rem komplektą perrinkti, nes čia nieko gero. Keičiam N54 dviejų turbinų varikliuks į aukšto slėgio kuro siurblį. Tai čia, žodžiu, principe, kaip daugumoj dizelių, čia tas common railas, galima gal taip vadinti. Žodžiu, užkelia slėgį, aukštas spaudimas nuėna iki purkštukų ir purkštukai atsidarinėja. Ten, žodžiu, sistema šiaip, nu, tokia tikrai dažniau gendanti negu tradiciniai benzininiai, kur purkštukai žemų slėgių, kur ten tie apie 3 barai, ten, žodžiu. O ši čia daug barų, žodžiu, ir esmė, nu jo, žodžiu, tai va siurblys stovi ši čia, čia taip pat stovi dar vakuumo pompa, siurblys sukas ant vakuumo pompos, vakuumo pompa suka grandinį, čia per tą dangtelį kažką galima dar prieiti atsukti, bet, nu, atsukti ir nuimti, kitaip neišims vakuumo pompos, bet mums ir nereikia vakuumo pompos imti, taigi, žodžiu, turime čia šrotinį siurbliuką, kurį atskyrėm nuo vakuumo pompos, čia kaip matot, jinai vat trim varžtais prisisuka, čia paskui žvaigždutė kažkokia sukasi turbūt. Ir toliau čia mūsų senas siurbliukas. Ateina čia, žodžiu, tradicinis kuro siurbliukas atpučia kurą į šičią. Tada šitas sukelia į aukštą spaudimą ir išpučia čia, eina į purkštukų. Tai vienas žodžiu.
Čia yra naujas siurblys, taip sukant normaliai, ta prasme, pati pradžia tokia, taip sunkiau prasisuka, o paskui jau normaliai, taip lengvai, nesijaučia kažkokių strigimų, o šitą išėjimus pajaučiau, kad čia kažkas su juo greičiausiai negerai, nes kaip matau, aš jau negaliu normaliai net prasukti su viena ranka, jisai stringa. Prasisuka, bet taip, žodžiu, vis tiek jisai sunkiai sukasi. Tai manau, kad čia ir bus gedimas. Simptomai buvo tokie, kad kai duodi gazo, tik tai duodi gazo normaliai iš karto, dingsta, nu, ta prasme, kompas užblokuoja ten, atjungia prukštukus, kažką, tai cilindrų pusė nedirba, užgesini, už kurį vėl gerai. Tik tai gazo duodi ir vėl ta pati problema. Žodžiu, žiūrėjau per kompą gyvus parametrus ir žiūrėjau žemą slėgį, kur iki čia rodo, koks ateina. Tai pastovus duodi gazo, atleidi, nesvarbu, kaip ten ką važiuoji, o ten, kur aukštas slėgis, tai kai tik tai duodi gazo, iš karto slėgis krenta žemyn. Tai toks vat, buvo mano įtarimas, kad krenta slėgis žemynė, užtenka kurvo pagal kompą ir jisai išmeta iš karto klaidą. Ir šitaip mes nusprendėm, kad greičiausiai siurblys bus kaltas. Ir panašu, kad taip ir bus, tai labai gerai, nes nu, gerai, kai nereikia 10 detalių pakeisti, kad sužinotum, kas buvo negerai. Dar šiek tiek ir pašalinis toks klakla garsiukas buvo atsiradęs, kažkaip kartais atsiranda, kartais dingsta. Tai irgi gali būti, kad čia iš to pačio siurblio buvo. Dar čia šitam variante, kur yra dvi turbinos, tai vienas eina vamzdis iš galo, kuris paima orą, kitas eina iš priekio. Čia tas iš priekio einantis, tai tas iš priekio einantis labai smagiai užstoja visus diržus. Čia, kai mato, diržai nuimti, čia jų nereikėjo imti dėl to siurblio, tik tai esmė, kad mes dirželį keitėm, dar aerolikos, aišku, pažiūrėjau kaip kas. Ir čia buvo apsitepalavę, normaliai viskas čia dabar nuplauta. Esmė, kad riebokšlis velė nuleido ir jisai toksai labai nedėkingas, pasikankinti teko su juo normaliai. Čia turint specialų įrankį, aišku, galima viską smagiau padaryti, bet žodžiu, esmė, kad jisai labai platus. Kodėl jisai platus? Nežinau, gal šiaip galvoje reikia duot, kad pasiknistų meistrai arba suknistų kažką tai išimdami. Nes čia žodžiu, nu esmė, kad jis labai kaip platus, tai labai sunku išprašyti. Bet sėkmingai išprašėm, nesugadinom paviršiaus ten, kas labai svarbu yra ant velino. Svarbiausia ant velino, nesugadint paviršiaus, kur salnikėlis trinasi ten, nu žodžiu, kur tas sandarumas visas vyksta. Tai va taip, va, dabar laukiam naujo salnikėlių, įdėsim. Aišku, dirželį irgi nauja, nes senas dirželis ir vien ir nuo tepalo, ir nuo gyvenimo sutrukinės. Dar toks įdomus sprendimas, kad išimčiu tą ventiliatorių, tai dar jame kartu yra taip, nu, kaip integruoti, galima sakyti, radiatoriai, tepalo, aušintuvo. Ir esmė, kad išsiima visas reikalas kartu. Čia atsijungia tas aušintuvas žarnos ir tada išsikelia dar čia keli pačio fiksatorius, šitas vat išsiima šlangų, čia šlangus, nu, kelius ateškis ir panašiai vat. Ir jis išsikelia kaip ir paprastai BMW, kadangi dvi turbinos, tai stovi du recirkuliaciniai voštuvai, tokie patys, kaip mes ant klyjo naudojom. Vis dar iki šiol naudoja gamintojai iki šių dienų. Žiūriu, sekasi man su aušinimo žurnelėm šiandien. Šitą nuimant sulūžo, visą sutrupėjus nuo karščio sustrukinėjus, tai žodžiu, pakeičiau kitą, gerai. Šitai buvo dabar žiūriu, jau čia irgi nulūžę, vienas žodžiu. Kažkaip nestebuklingai laiko tą plasmasį, bet kažkaip stebuklingai radom tokią pačią patrūpkę. Tai žodžiu, uždėsim viskas jungtis atitinka ir nereiks pirkti šlangos naujos. Čia irgi nubėmau tik tai, kad čia nuo kito, bet va ta dalis tokia pati, tai reiks čia nupjauti, uždėti su paprastu chamutu. Nu, vienu žodžiu, tikimės daugiau neluš čia nieko. Jau net juokinga darosi. Dar niekad nebume taip, kad nulūštų vidiniai dalis. Kur mandžetuką laiko, va ten, va, žodžiu, tai gaunasi, kad prilaikau mandžetuką. Dabar numaunant, šita dalis nulūžo atitrūko nuo korpusėlio. Tai žodžiu, gerai, kad čia paprasta šita jungtis, tikrai turėtume mes dėžė iš langų, tai ir šitą reikia pakeisti. Žodžiu, nu va, manau, bus gerai. Siurbliukas irgi vietoje, beliko čia surink dar viską iki galo, bet šiandien jau viskas, jau vėlų, reik dar prie 30 padirbėti. Nagi, pažiūrėkime, ar padėjo, čia dabar aukštas lygį mes įsijungę, taip stovi stabiliai, davus gazo biškį, slėgis kyla, tai žodžiu, bet dabar važiuosim ir esmė visą, kai ant apkrovos, ir nei važiuojant,
gazo duodant, kas ten su tų slėgio darosi. Nes pirmą jisai krito, tik tai gazo paspaudus. Dabar kyla. Tai manau, kad mes išsprendėm problemą. Nes pirmai vietoj to, kad kiltų, jisai krito. Aišku, jisai galėtų likti ir toks pat, tai irgi gal viskas reiškia normaliai veikia, bet, nu, galėjau tai padaryti, bet padarė, kad turi kilt, o pas mus leidosi, reiškia, kad tikrai negerai buvo. Nu, va, sakyčiau, viskas tvarkingai dirba. Pirmai jau iškart buvo klaida išmesta ir net nepradeda traukti mašiną. Turbūt pats inovatyviškiausias ir kvailiausias tepalų nuleidimo sprendimas. Nuleidimo varžtas su skylutėm. Aišku, kadangi čia reguliuojamos su šaibom, taip sakant, voštų tarpeliai tarp velenėlių ir voštų, nu, žodžiu, tai aišku, kad turi būti pabėgę normaliai. Tai vat, kaip čia matot, yra ok, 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 trys yra gerai, visi kiti negerai ir stipriai negerai. Kaip kad, vat, pavyzdžiui, matom, įsiurbimas yra 0.2, tai tas aukso vidurys, taip sakant, o mes matom, kad čia yra 0.12. Per storą yra, čia nuliu, čia taip, taip. Tai va, taip sakant, nu, didžiausia yra, kad paklaida įsiurbimo yra 0.12. Tai reiškia, tiek reikia didesnio tarpelio, negu jisai dabar yra. Išmetimo turi būti 0.25, o mes matom, kad čia netgi 0.20 reikia nuimti. Tai taip sakant, 0.05 tik tai milimetro tarpelis yra keliuose, o čia dar daugiau. Tai žodžiu, yra žiaurų, galiu pasakyti. Ir čia taip netgi variklis nelabai gali normaliai dirbti. Turiu galvoju, kad nu, misvairio turėtų būti kažkokie netolygiai galbūt dirbti. Traukos toli gražu visos irgi neturėtų būti, ypač aukštesniais sūkiais. Taip, kad žodžiu, atgaivinsim biškį varikliuką tuo pačiu. Čia kažkas žodžiu, biškį buvo prigrybavęs gerai. Šiaip gali būti netgi, kad dėl to nedaveržiai už tai, kad geriau dirbtų variklis. Nu, nežinau, bet šiaip nesąmonė. Abiejose pusėse šito irgi buvo nedaveržta, bet dar neatsileidę. Taip sakant, per silpnai priveržta, bet dar neatsileidę. Tai, žodžiu, čia daveržėm, bet esmė, kad vis tiek reiks vėl viską ardyti dėl tų aukštų tarpelių, tas šaibas, tų šaibų nelabai kažkaip sekasi gaut. Tai reiks jas šlifuotas pačias, kaip kad Jaguaro dariau ten to vieno pirmųjų kapitalinių. Pats varikliukas tai čia yra Subaru, toksai gal šiek tiek galima sakyti žymus. EJ serijos, čia iš jų realiai traukia ten 1000 arklių, bet tik tai, kad ten reikia vidurių nemažai pakeisti ir taip sakant, šiaip jie nėra patys patikimiausi.
bet yra gabus, vat, šitų karklių užspausti. Nu, vat, susidėliojom vieną pusę išmetimo jau. Tai gaunasi, žodžiu, taip, yra šita 2.33, reikia mum minus 0.1, tai gaunasi, reikia mum 2.23, tai vat šitą reiks tiek prišlifuot, dabar reikia visas kitas taip pat susidėliot, susiskaičiuot ir pažiūrėt, galbūt kažkur tai iš vienos į kitą reiks perdėti ir nereikės šlifuot visai, nu, aišku, okei, šitų tai tikrai nereiks nieko šis daryt, bet kažkur tai galbūt reiks 2.33, tai mes tik perdėsim, pakeisim tiksliau vietom ir viskas. Ir tą vieną vis tiek reikia šlifuot, bet kitos gal nereiks.